Panevėžio rajone gyvenantis senjoras Vytautas šunį augina jau 14 metų. Savo augintinio jis nėra paženklinęs, sako, jei reikės, tą padarys, tačiau nėra nusiteikęs ryštingai. Galiu, bet aš nemokėsiu, neturi pinigų. Tegul man, aš suprantu, va tuos valkataujant šunis, jeigu jie sutvarka, o mano šuniuks mano saulytė mano. Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos atstovas tikina, kad augintinių savininkai nerimauti neturėtų. Procedūra neskausminga, adatos duriu įleidžiama poodinė mikroschema, patvirtinta visame pasaulyje kaip saugi ir efektyviai identifikavimo priemonė, padėsinti sumažinti beglobių gyvūnų skaičių. Ženklinimas ir registravimas gyvūnų augintinių registre, tai yra vieningoje sistemoje, išsprendžia daug problemų. Tai yra visų pirma gyvūno atsekamumas. Pasimetus gyvūnui, jis žymiai greičiau suras namus, negu tas, kuris neženklintas ir neregistruotas. Toliau visos veterinarinės procedūros, kaip ir minėjau, dėl užkrečiamų ligų profilaktikos. Kasmet į prieglaudas patenka daugiau nei 15 tūkstančių šunų ir kačių, o namo grįžta tik nedidelė jų dalis. Neženklinti gyvūnai lieka perpildytose prieglaudose, nes neįmanoma rasti savininkų. Mikroschema padeda nustatyti augintinio globėją, net jei šis nesirūpina gyvūnu. Buvo toks atvejis, kad gavom skambutį apie partrenktą kalytę, nuvežimą kliniką, jinai buvo čipuota. Tai klinika pranešė šeimininkui, šeimininkas atvažiavo ir matosi, kad jisai gydyt nenorėjo jos, bet jis buvo priverstas sumokėti tas išlaidas, kurias mes patyrėm. Ženklinimo ir registravimo kainos skirtingose savivaldybėse sviruoja nuo 10 iki 40 eurų. Socialiai remtiniems gyventojams dalis sumos bus kompensuojama. Kitais metais iš valstybės biudžeto numatyta skirti 300 tūkstančių eurų šioms išlaidoms padengti. Kompensuojama ne daugiau kaip už 3 augintinius ir ne daugiau kaip po 15 eurų. Kreiptis reikėtų į artimiausią veterinarijos gydyklą arba į kitą paslaugų teikėją, kurių sąrašas yra maisto ir veterinarijos tarnybos tinklapyje, iš tikrųjų galima rasti. Šunis, kates ir šeškus gyventojai privalo paženklinti iki gegužės. Netlikus procedūros gresia įspėjimas arba bauda nuo 30 iki 130 eurų. Reporterės Gintarė Kavaliauskaitė ir Zina Paškevičienė.